Sveiki, bičiuliai. Dakaro ralio maratonas tęsiasi vis dar 15 min studijoje. Na ir vienas šio Dakaro ralio aštrių prieskonių, labai įspūdingų prieskonių, tai buvo šio ralio debiutantai. Heston Amaro komanda, tai yra Edvinas Juškauskas ir Aisvydas Paliukienas, kurie jums ir mums suteikė daugybę emocijų, daugybę adrenalino. Ir priminsiu, kad Edvinas su Aisvydu 7-ąją dieną, tai yra poilsio dieną, riede. Na, kaip feniksai iš pelenų pakilo, sugrįžo į experience klasę, ar įskaitą, turbūt reikėtų taip sakyti. Na ir po 8-ojo greičio ruožo arba 9-ąją Dakaro dieną vis dėlto buvo priversti pasitraukti. Tam, kad mes, atrodo jau labai seniai tai buvo, laikas greitai bėga, tam, kad mes prisimintume, kaip tai vyko, sugrįžkime trumpam mintimis ir vaizdu į 9-ąją dieną Dakare. Jūs padarėte tą patį, ką ir mes. Čia tik tais tokį užkabinam ir visas smūgis tai gavo. Masyvas, aš mačiau, kas toliau vyksta, žinai, ir dingo. Taip, supustyta, o to mūsų būdžiukas neįvarė, tad gerai esi turėjo, nes ten daug kas labai tai. O šiabas, ir Tu užsikabinom ir visų ir ant šono ir atsigulėm. Kas nutiko? Nuo ko prasidėjo visi reikalai? Kas nutiko? Šiandien renkam patirtį, tas ir nutiko. Ne, iš tikrųjų važiavom visai taip smagiai šiandien. Ir turėjom iš tikrųjų nuo padarytos su dėžė problemų biškį, nes tai trečias, ketvirtas. Bėgiai labai taip įdomiai papildoma tokį garsą skleidė, toks kaip metalo papildomas kažkokia trintis buvo. Ir iš tikrųjų šitas nuotykis tai buvo visai toksai, norėtųsi pasakyti lygioj vietoj, bet ne lygioj. Ir tokių mažų kopų masyvas buvo. Ir už tos kopos aš mačiau, kad toliau tęsiasi tie toliau kopos, bet pasirodo net buvo labai statė. Iš tikrųjų pripustyta ir toks labai skardis didelis. Tai įlėkėm iš tikrųjų tada kaip ir per greitai. Nors tas greitis šiaip nebuvo didelis, mes taip labai atsargiai ten gaudėmės viską, bet pasirodo to ir užteko. Tada su priekiu biškiu užkabinom smėlį ir visų jėga ant šono atsigulėm. Galinio sparno. Supratė, kad reikia kuo greičiau atsiversti ir tvarkytis, tai tada stabdėm daug mašinų. Kokio ten 10-15 minučių gal kūra vienas ištiko atversti. Tokia komanda? Mazas 508 numeris, tik įsidėmėjau, kad reikėjo saip po to padėkoti vyram. Ir atsivertė, pamatėm, kad galinio tilto traukės, nu galinis tiltas kersai stovi. Ir supratom, kad reikia jas kažkaip bandytiesi. Mes, aišku, tokių nesivežiojam. Tai tada nusprendėm, pasiskambėm per satelitinį telefoną su technikais. Mes kaip ir jau nevažiuojam įskaitoj, tai šitą teisę kaip ir galbūt turime. Mes jau supratom, kad galim toliau gal susitvarkę važiuoti, tą ir darėme. Tai su galiniu tiltų kreivų važiavo apie 30 km, teko ir kopose strikti, įsitraukėm pirmą kartą kastus šiam Dakare. Tai rinkom patirtį, kaip turi būti šitą. Tai vat šiaip netaip davažiavom į su technikai su tartoj vietoj. Pasikeitėjom iš tikrųjų, kad tiltas atsistatytų į savo vietą. Čia toliau visi šitie gal atrodo taip baisiai, bet jie nieko kaip ir įtakos neturi važiavimu. Ir iš kart apsisukom jau grįžti link trasos, bet po kokių 6 km vėl man tas kvapas kažkoks įtartinas buvo transmisijos. Svylančios tokios, sustojom ir iš tikrųjų buvo dėžės įsiblėtimo bakelis jau pilnas ir pradėjo jau varvėti ant duslintuvo. Nu tai jau ir dūmų biškiai buvo ir kvapas žiaurus. Ir tada jau supratom, kad gal nebe, o liko 400 km. Taip dar būtumėm žiūrėję, galbūt kažką galvoja, bet nu tie kilometrų pasvarstėm, kad gal geriau
kaip sakant, jau susirinkom patirties nemažai, galvojom, gal jau tada ir važiuojam link bivako, žiūrėsim, susitvarkysim. Dabar Aisvydas išėjo pas teisėjus klausti, ar mes galim rytoj startuoti, nes laiko, kaip sakyti, iki ryto yra su tą dėžį įsiaiškinti. Kosmetiniai darbai, tai čia bus greitai padaryti, detalės visos turimo atsarginės iš tikrųjų. Tai labiausias dabar klaustukas greičių dėžėje ir ar mums leis toliau rinkti patirtį ir važiuoti Dakarą atskyrę. Tai va toks komentaras, atsitiko, kaip atsitiko, kaip sakyt, gerai, kad jau tik renkam patirtį, tai ne tiek daug ir skauda širdį, nes jeigu rezultatai būtume važiavę, taip, būtų taip nuotaikos prastesnės, bet dabar nuotaikos, kaip sakant, tokios. Aisvydas, va kaip tik grįžo, nu ką Aisvydai sakė mums. Tai viskas su finišu. Su finišu, tai va, tai teisėjai neleido mums jau, kaip supratau, ne? Ja, taip pat. Tai taisyklės yra taisyklės, vieną kartą galim čia per pasnotikas. Mes vėlinam penktainį, automobilis vėlino. Negalėdau, mes vėlinom ir jo. Ką gyvybės išnaudojo. Metų vėl. Jo. Šiais metais jau pasirodymas baigtas. Susirinkom daug patirties. Iš tikrųjų. Ir grįšim stipresni. Gustų Dakar. Gustų Dakar, aš Gustų Dakar. Na štai, tokia devintoji diena. Aisvydai, beje, eidamas pas teisėjus, kokią maldelę kalbėjai, kad dar leistų važiuoti toliau? Ne, kažkaip maldelės nekalbėjau. Susitikau dar su kolega Benedikto Šturmanu, Filipe. Pasižinikėjom, kaip jiem ten ta patirtis. Jis turėjo kolegų, kurie taip pat buvo iškrita Dakar Experience įskaitos. Jis jau man pranešė, kad teisėjai sunkiai sukalbami tą temą, tai jau nusteikęs jo, kad reikės šiek tiek gal labiau paprašyti jų, bet teisyklės yra teisyklės, kaip ir čia minėjau. Turėjom tą šansą sutikti vieną ir jis yra vienas visiems dalyviams, tai mes jį pasinaudojom po gaisrų to šansų. Tai tiek. Ten buvo tarsi visai kitas pasaulis čia Vilniuje, Kaune arba visoje Lietuvoje vėl visai kitas. Ar, kadangi tai pirmas Dakaras, o visi, kas grįžta iš Dakaro, sako, na, toks truputėlį kosmosas atrodo nusileidom, ar atsigavote, nes jais vidokis žiūriu, jos tokios dar apsiblaususios, o Edvinas tai gudriai šypsasi, tai panašu, kad jis... Atsigavė kažkaip, mes ten jau buvom atsigavę, prieš skrendant namo iš tikrųjų, tad pirmą dieną gal tokia buvo... Kai jau neištartavom, gal tas labiausiai, tas rytas toksai buvo, kad, nu, keistas šitą. Ten, kol nuotykiai buvo, kol gaisras, tai viską veiksime, kol buvai, tai toks dar tos ir nuotakos. Tai po tos dienos jau supratė, kad šiemet pasirodymas baigtas, reikia ruoštis toliau, tai va, taip ir kažkaip, nežinau, aš tai grįžęs greitas, kaip sakant, į darbus kybau. Aisvydai. Tai man irgi teko kaip tai darbas, čia pasirinkimo labai didelio neturiu, tiesiog, aišku, fiziškai čia gal kūnas, mintis dar kažkur gal kitur, bet po truputį grįžtam ir įsivažiuosim. Nes jūsų darbai nesusijęs autosportu, čia tiesiog visai didelis skirtumas. Beje, mūsų skaitytojai komentaruose tikrai labai jūs palaiko. Nežinau, ką reiškia tos raudono širdelės, bet turbūt čia labai geras ženklas. Dar ne Valentino dieną. Ir sako, kad jūs tikrai labai gerai, nežinau, ką reiškia žodis pavarėt, bet irgi turbūt labai geras žodis. Tai palaikymą tikrai didelį turite ir pelnite daugybę simpatijų. Aš tik noriu dar mūsų skaitytojams pasakyti, kad štai čia yra balti marškinėliai, štai tokie pilki, bet jie yra balti su gražiais parašais. Vieni marškinėliai keliaus mūsų skaitytojai, kuris komentaruose po šią transliaciją teiks ne tik širdelių puokštę, bet ir kokį nors įdomų klausimą, o jūs, mėly skaitytojai, tikrai visuomet sugalvojate ir pateikite įdomių klausimų. Tai jų lauksime, o aš galbūt noriu paklausti, na, tokio apibendrinančio dalyko, nes mes žinom faktus, taip, gaisras, griuvimas ant šono nuo kopos, ar ant priekio, paskui ant šono, bet jeigu apibendrindami galėtumėt pasakyti, vat, kokia pagrindinė priežastis, kodėl vis dėlto nepasiekėt finišo. Ar viską galima būtų suvesti į vieną vardiklį, na, debiutas, patirtis, ar suvesti į vardiklį, kad sėkmės šiek tiek stoka, nes, na, pripažinkim, jūs važiavot labai stabiliai didžiąją Dakaro dalį ir taip stabiliai, kad iš principo, na, su Antanu Juknevičiumi jūs važiavot, na, pilygiai, šalia visą laiką. Antanu Juknevičiumi, kuris jau yra Dakaro legenda, jau 10 Dakarų.
Tai nefinišavom, tai iš tikrųjų dėl patirties trūkumo. Tai tas mūsų ir gaisras, tai irgi, kai tu neturi patirties, nežinai, kaip tos namų darbus tiksliai padaryti. Tai iš tikrųjų, kad mūsų technika, kaip dabar supratom, nebuvo pilnai kažkas padaryta, tai dar dabar suprantam. Tai ir viskas susiveda iš tikrųjų į tą patirtį, kad kitą kartą žinodamas apsisaugosi nuo tam tikrų dalykų ir prasidėjo, tai aišku, viskas nuo to gaisro. Šeštoje Dakaro dieną. Aišku, gal ne tą dieną mums pradėjo. Nuo pirmos dienos mes turėjom ant šitą apsaugų pastoviai tepalo ir mes kiekvieną dieną žiūrėdavom mūsų technikai, kas čia yra ir aiškindavomės tą. Ir buvo suplanuota dėžės perrinkimas per poilsio dieną, bet nedavažiavomės poilsio dienos, tai anksčiau iš tikrųjų tas nuotykis mums nutiko. Tai viską galima ir suvest, kad nei čia sėkmė, nei kažkas čia tiesiog trūksta patirties bendrai, ne tik važiavime, bet ir technikos pasiruošime, ir viską, kai sudedi, ir va, tas ir gaunasi. Nes jūsų technikų komanda, kurią mes dabar ir matome Rio de poilsio dieną, jau tvarkant jūsų automobilį, prikeliant antram startui, Dakar Experience klasėje startui, jis nu, pakankamai stipri, Darius Biesevičius, Biesas šią pavardę visi žino, tai kaip ir technikų komanda, na, aš nežinau, ar dar gali būti dar geriau kas nors. Tai taip, bet nu, dėžė perinkinėjo kita kompanija, daug dalykų darė, nedarys Bisevičius iš tikrųjų ir tam tikrų dalykų gal irgi ne visų pasikeitėm, kuriuos galėjom pasikeisti iš nežinojimo iš tikrųjų. Ir čia dabar mes nekaldinam nieko, nei technikų, nei kažkokios kompanijos, tai tiesiog atsitiko kaip atsitiko. Iš tikrųjų, tokios 100% priežasties mes, nu, yra galimybė, mes turim ten daug procentų, ką įtariam, bet iš tikrųjų, dabar jau nieks neatsakys šitą, kaip ten iš tikrųjų, kas buvo iki pat galo. O kas dabar nutiks jūsų automobiliui? Mes jūsų automobilį matėm pirmoji eilė, Džedos uoste, stovinti su Borgvardu, Nani Romos, tai buvo, kad nesumeločiau, turbūt šeštadienio vakarą vėlai. Palinkėjom gero plaukimo į Europą. Kas toliau? Jis parplauks ir jis bus perrinktas visiškai. Ką darysit? Mes jį sutvarkysim, tai galinį sparną aišku sutvarkysim, kas ten yra daugiau kosmetiniai dalykai, ten tokių didelių pažydimų nėra. Važiuoklė jau atstatyta, tai aišku, galbūt ją persirinksimės dar, ta prasme, normaliom sąlygom, ne lauko sąlygom, viską persižiūrėsim. Ir pats didžiausias klaustukas tai yra greičių dėžė, kurią tikrai išsimsim, persirinksim ir žiūrėsim, dėl ko taip ten varo tos tepalus. Ir aišku, tos dar kart persižiūrėsim po degimo, tam tikrus laidus pasikeisim, nes jie yra gal nepažįsti pilnai, bet ta prasme, jų šarvas. Mikro gali būti. Jo. Bet tie mikro, tai gali po to varžybų metu ir tiesiog pasidaryti makro. tai aišku, persižiūrėsim visus šitus dalykus, susitvarkysim ir tada žiūrėsim. Su šito automobiliu iš tikrųjų gal ir važiuosim dar kelias varžybas, o po to dar tik pradėjom dėliotis visus. Skaitytojai čia labai skubiai klausia ir kadangi srautas klausimų nemažas, visų galiu nepamatyti, tai jau matau, kad klausia, ar kitais metais galimybė startuoti kitų naujų automobilių ir ar toliau dirbsite šalia Benedikto komandos ar atsiskirsite, nes jūs sužinot, kokie pravardė. Vanagiukai. Ar busit vanagiukai? Girdėjom jaunuoliai ir vanagiukai. Jaunuoliai ir jaunuoliai. Tai dabar į kurį klausimą tada? Tai pradėkim nuo naujo automobilio. Naujam automobiliui reikia finansų. Tai kiek ten, kokius 300 tūkstančių? tai iš tikrųjų dar nespėjom po Dakaro šnekėti su esamais partneriais vardo, Hesto numero. Tai kalbėsim su jais, kalbėsim gal su dar šitą, jeigu, kaip ir sakyti, nesusitarsim, arba nes buvo dabar sutarta tik vienam Dakarui, tai dabar žiūrėsim, kaip mes galim pratesti bendradarbiavimą ir ieškosim, aišku, toliau partnerių. Gal su kokia fejerverkų firma? Gal su gesintuvu. Nes tikrai gera būtų produktais. Gal su gesintuvu kokia firma. Tai iš tikrųjų, ir jeigu tos namų darbus pasidarysim ir rasim partnerių, noras
automobilio naujo, tai visą laiką jis yra. Šitas esamas automobilis greičio mums pilnai užtenka jo. Galbūt nauja technika yra patikimesnė technika, vis tiek naujesnis daiktas, nu, ta prasme, ir detalių prieinamumas geresnis Dakaro metu, nes iš tikrųjų mes turėjom, važiuojant su šitą mašiną, turėjom vežtis visas atsarginės detalės su savimi, nes jeigu kažkas atsitiktų, mes neturim galimybės, ne, Dakare nėra tų modelių ir nieks jau tom detalėm. Nedaug, ta prasme, nieks neprekiavo tom detalėm, nebent vat, iš tų, kas turi tuos modelius, bandyti nusipirkti, bet lygiai taip pat ir jie patys. Mes stebėjom, kad limituotas skaičius detalių pas visas komandas, kas važiuos su tais OTB modeliais, tai rizikinga. OTB Antanas va iš Lietuvių dar OTB, ne? Ne, čia pas jį... Šiek mus, tiek naujesnė. Naujesnė, pas mus yra su galiniu tiltu dar. O pas jį nepriklausoma. Nepriklausoma, nes vat kaip ir pirmi buvo greičio ruožai akmenuoti, ir kaip visi, kas važiavo, ten trys OTB automobiliai, man atrodo, šiam Dakare važiavo. Tuvo kipriečių legendinis supuršuolė. Geltonas. Geltonas. Petrus, tai iš tikrųjų visi po pirmų dienų ieškojo galinio tilto reduktoriaus apsaugos, nes visi jiems nudaužė. Mes turėjom jas tris, tai gavom dar vieną bivakę nusipirkti. Ir po to sekančią dieną jau atėjo ir kipriečių ekipažas, ta prasme, jau ieškojo visi detalių apsaugų, kadangi nėra tokių daug detalių tų automobilių. Jums skaitytojai siūlo perpirkti Benedikto Vanago Toyota, nes jinai naujesnė truputėlį. Tai viskas ok, bet viskas į finansus atsirėmė iš tikrųjų. Tai norėt, mes, kad norim naujo automobilio, tai kas jo nenori iš tikrųjų. Bet reikia tam rasti galimybės. Aišku, naujesnis automobilis galbūt mes negreičio prašme didintumėm. Patikimumą. Bet patikimumas ramiau važiuotumėm gal dėl to, kad nu, kažkaip... O apie vanagiukus dabar antroji klausimo dalis. Liksite Team Pit Lane kaip ir tokia broliška komanda? Ar kalbėjote su Benediktu, nes jau laiko turėjot? Nu, laiko dar daug tiek neturėjom, nes iš tikrųjų aš esu kaunietis, Benediktas Vilnietis. 100 kilometrų, labai daug. 100 kilometrų, bet iš tikrųjų po Dakarą tik dabar atvažiavau šiandien visą dieną Vilniui. Tai iš tikrųjų persikalbėjom keletą žodžių, bet dar nespėjom susėsti ir pasižiūrėti toliau, kaip mes galėtumėm atrodyti. Ir noro gal iš mūsų tikrai yra, kad testumėm tą bendradarbiavimą, bet turi abipusės čia dvi šalys sprendžia, tai turim susėsti, pasižiūrėti, kaip sekėsi ir tada, kaip sakyt, pranešim darbą. Kol kas dar viską tik grįžę, dar dalinamės tik tais emocijom iš Dakaro, o apie ateities planus dar iš tikrųjų dar nei patys viduje iš tikrųjų, nu aš bent nei pats viduje iki galo apsisprendęs. Nei turbūt dauguma čia pirmos dienos. Nei Aisvydas, nes Aisvydas tyliai ir nieko nesako. Aisvydas. Jis kaip teisininkas elgiasi. Viskas, daug, ką pasakysite, gali būti panaudota teisme prieš jūs. Ja, tai vis tiek sprendžia visi, tai čia aš galiu kažką sakyti, nesakyti. Bet tada aš niekam nesakysiu, jūs tik pasakykit atvirai, jums buvo naudos iš bendradarbiavimo su Benedikto Vanago komanda ar ne? Tai be abejo, mums kaip naujokams, tai nauda, nu, tai ten neišpasakyta, ta prasme, mes kiekvieną vakarą, jeigu reikėdavo kažko paklausti, mes paklausdavom tiek, Aisvydui buvo iš tikrųjų, kad jis galėjo šalia tokio lygio šturmano, iš tikrųjų daug gauti informacijos iš Filipės kalbų aš. Tai mums tos naudos, tai be abejonės, pirmas Dakaras, susirinkt patirtį tiek trasoje, bet tiek ir šalia būt profesionalų. Jo, technikai padėjo. Supratot, kaip kas verda. Technikai, iš tikrųjų, mums po gaisro... Susijungia dvi technikų komandos, pavadinkim, tos vadengimus, kur mes matėm vaizdus riedę. Prikelt automobilį, taip. Po gaisro net, taigi, Vasilievo neliko automobilio visiškai. O jūsų labai taip, nu... Mums šiek tiek labiau pasisekė, aišku. Pasisekė. Kokius papildomus kursus gesinimo esat lankę? Kaip sekės? Taip, tiesa, padėjo kiti lenktynininkai užgesinti. Nu, mes gesinom taip patys, jie tiesiog mes jos susistabdėm, paprašėm gesintuvų, tai daug kas sustojo iš tikrųjų ir paskolino tos gesintuvus, nes su vienu tiesiog nepavyko užsigesinti ir su antru, nes... Gesinot patys, žodžiu, kiti nepadėjo gesinti? Ne, gesinom patys. Tai gesinom gesintuvais ir smėliu, ką turėjom aplinkui. Tai galite jau atskiri gauti kažkokį ugniagesių. O apie patirtį, kadangi kalbama, Aisvydai, tau pirmasis Dakaras kaip šturmanai,
ir kaip suprantu, tikrai ne paskutinis. Ko išmokai, nes taip specifika visiškai kita ir lyg ir taip mums atrodė iš šalies, kad na, labai didelių klaidų tai nebuvo. Ar buvo? Navigacijos turiu menį. Turbūt turėjom mes tokią klaidelę dabar, vat prisimenu antro greičio ruožo finišą, prieš paskutinis. Paskutinis prieš finišą tas waypointas, tai... Šone buvo šiek tiek, matai finišo, reikia į šoną nuvažiuoti, ar ne? Mes, atsimenu, tenais buvo daug automobilių. Tai daug, čia. Daug, taip, kaip sukosi ratu. Jo, sukosi ratu, tai mes ten kažkaip irgi nepasitikėm savegom, nuvažiavom paskui sunkvežimį ir tada prasidėjom makalinę. Tai atsimenu tą ir dar kelias, ten kelios klaidelės buvo, bet kažkaip turbūt pranokom abudu savo lūkesčius, kaip ir su navigacinė prasme ir vyravimo, tai tokių kažkokių didelių klaidų neišskirčiau. O patirtis tai irgi čia smulkmenam turbūt neišskirsiu dėl to, kad nu, čia tokia... Specifika. Specifika, Bet iš principo su Edvinu važiuotum dar kartą, nes taip tyliai prieš tai, tai dabar tai jau išpešiu viską. Jeigu tik tai pakviesi, aš važiuosiu su Edvinu, be abejo. O tu, Edvinai, galvoji kviesti Aisvydą į kitą Dakarą? Žinoma. Ne, neplanuojam nieko, mes keisti komandoje, važiuosim kartu su Aisvydu. Ir tikimės išvažiuosim. Ir aš žinau, kad klausiu tikrai beveik kokiais 9 ar 10 mėnesių per anksti to klausimo. Bet jūsų tempas, kurį demonstravote, na, kėlė daug klausimų. Ir vienas iš tų klausimų yra toks. Ar kitame Dakare jau būtų užduotis tiesiog finišuoti? Ar, na, jei jūs dabar, jeigu pagal tempą galėt būti, na, kukliai skaičiuojant, 25-tukė, bet 20-tukė taip pat galėt būti, tai jūs jau čia galvojate, aha, ir to automobilio reikia geresnį, ir čia pasiruošti ir technikus gerus turėti biudžetą susirinkti, kad šokti iš karto į top 15. Sakyčiau, man 15 gražus skaičius tiesiog. Ne, iš 20. Tikrųjų, tai visi tie sprendimai dėl automobilio, kad noras yra, tai iš tikrųjų tik tais, nes mes to, ko važiavom, nepadarėm finišuoti, tai mūsų kitų metų tikslas būtų vėlgi tas pats, finišuoti. Aišku, tempą galbūt atsistiguotumėm biškį, gal net ir ramesnį, nu, ne, nes iš tikrųjų, kaip po to žiūrėjom, važiavosi gerai, bet nu, po to klaidelį iš tikrųjų kelintam, ten 7 greičio ruožę, kaip mes atsigulėm. 62 km, jeigu gerai. Jo, ir jeigu mes būtumėm važiavę įskaitoj, tai tas mums būtų didėjo kokie 6-7 valandas, kol mes ten būtumėm. Ir tai mes jau būtumėm įskaitoje iš pagalbos iš šalies nelabai galėję turėti, arba su didelė baudu. Didelė bauda. Tada didelė bauda, tai mūsų rezultatas iš tikrųjų tada būtų minus kokios 12 valandų. Tai... O iš tikrųjų tas mūsų, tai iš tikrųjų patirties trūkumas ir per greit, taip išeina, kad mes to per kopas ten per greit važiavo. Tai kitais metais nesivilksim, kaip sakant, važiuosim lenktyniauti, bet iš tikrųjų pasversim riziką. Mes ir šiaip lygtais, taip, nu, kaip ir kalbėjom su Aisvydu, kad pirmoji daly tikrai važiavom ten, kur matėm. Tikrai nelindo maklai dulkės, labai daug vietų iš tikrųjų lietai važiavom paskui fūras ir nemeginom, nes ten ratai ėjo, tai kaip nu, visi žinom, kad... Aštrių akmenų daugybė taip, buvo. Tai mes taip kažkaip lygtais viską taip pirmoji daly neblogai atlikom, bet po to vat, po gaisro, aišku, dasidėjo visos tos emocijos, dasidėjo ta paranoja su kvapais, tai stabilumui faktas, kad nedadėjo... O dabar dar yra automobilių, atvažiauti iš Vilniaus į Kauną, kaip kvapas automobilyje. Yra paranoja, kad... Nes man yra buvę, man yra buvę. Tai pasakyti, tai buvo, buvo kažkoks, bet aš suvedau, kad čia kažkokia man, nes aš jau dabar žodžias kvapą, galvau, kažkas čia... Aš jau žodžiu, degalai. Čia iš mano automobilio ar iš priekį važiuojančio kartais. Tai ta, bet manau, iki kito Dakaro praeis. O iš tikrųjų, dėl dar to rezultato pratesant mintį, tai... Manau, svarbiausia savo tempu važiuoti, o rezultatas bus, jeigu nedarysim kažkokių ten didelių klaidų, bet vėlgi čia kažkaip, sakom, galim nusibrėžti top 30, top 40 ar top 20, Dakaras Dakarui nelygus, kaip matėm, šių metų Dakaro konkurencingumas palyginus su pernais metais žymiai išaugęs yra, tai čia galim labai daug prisisvaigti kažkokių topų savo, bet tas gali būti tiesiog neįmanoma dėl biudžeto, dėl to, kad tai bus tik tai antras Dakaras mūsų, tai dėl tos pačios patirties. Tai, žinot, manau, svarbiausia padaryti savo visą gerai, nedaryti klaidų,
O tas tada rezultatas atsispindi topę, kelinti mes iš tikrųjų esam, tai, tai tiek. Na, aš tokiom provokuoju šiek tiek, nes nu mano toks darbas ir apie tą vietą, iš tikrųjų tikrai nesvarbu kelinta vieta, nes svarbu, kai žmonės parodo, kad jie nori važiuoti, kas matės iš jūsų, ir kad kovoja iki paskutinės akimirkos, ką jūs irgi pademonstravot, nu, paskui svarbiausia finišą pasiekti ir ant to podiumo užvažiuoti, ką Vaidotas padarė likus 2 minutėm iki skirto laiko. Tai irgi buvo, nu, sakyčiau, fantastiškas rezultatas, nes galėjo jo nebūti. Tai sąmokslo teorija dar tokia. Ar buvo šansų jums išlikti bendroje įskaitoje po gaisro? Turiu omeny štai ką, kad jeigu, taip, automobilis sudegęs, bet važiuoja tie T4 sunkvežimiai, kurie, na, aš spėju, už pinigų sumą ar ne už pinigų sumą, kaip jau ten Dakare būna, galėjo tiesiog partemti iki finišo ir būtumėt gavę įskaitą ir nebūtų reikėję pasitraukti iš bendros, tikrosios įskaitos į Dakar Experience. Ar aš čia šiek tiek fantazuoju? Ne, šiaip tai čia taip galima būtų, jeigu tu iš anksto turi susitarimą su T4, mes to neturėjom, arba tu turi pinigų sumą turbūt prie savęs. Kiek tų pinigų reikia? Ten daug pinigų reikia. Daug reikia. Mes turėjom, tai iš tikrųjų Aisidas po to klausė, mes turėjom automobilį kažkiek pinigų. Tai sakiau, jo, ledų turbūt būtų užtekę abiem. Tai kažkaip, nu, nėra tos patirties, nėra kontaktų iš tikrųjų, nes važiuojam pirmą kartą, kad tu pažinotum tos vairuotojus, pažinotum tos T4 vairuotojus, ta prasme, kad susitartum, kad jie partemtų. Aišku, trasoje gali ten daug prižadėti, bet turbūt, jeigu, kaip sakant, neparodai, ką tu turbūt ir nelabai ten daug kas tikės, nes grįžęs į bivaką gali sakyti, nesusišnekėjau. Šiaip iš patirties, kiek stabdėm, laukiant, kol atvers mus kažkas nuo šono ant ratų, tai būtų buvę sunku sustabdyti sunkvežimį, kuris galėtų parvežti mus iki finišo, nes dar buvo likę berods apie 200 km iki finišo. Tai ir dar laukia trečio lygio kopos. Tai tas trečio lygio kopas, net ir be automobilio ant buksyro iš paskos, ganėtinai sunku žuvėt, bet tempiant kažką, irgi ten didelis iššūkis. Tai ne, bet gal buvo. Teorinė galimybė tikrai buvo, bet žinot, kaip, kas būtų, jeigu būtų. Na, tiesiog aš norėjau šiek tiek druskos ant žaizdos išpilti. Gaisras toks dalykas, detalė ir kažką nusustvarkysi, kažkaip gali grįžti. Mm-hmm. Nu, bet kai jau gaisras, tai ten jau laidai nukerp, nu, tiesiog niekaip mes ten būtumėm jau savo rankom neužkūrę to automobilį iš tikrųjų ir nu, teorinė yra visą laiką galimybė. Ir dar labai trumpai apie kitas problemas automobilio. Prisimenu, kad buvo su pedalu akceleracijos kažkokių bėdų, bet jos buvo atėjusios iš ankstesnių laikų ir Vaidas, jis buvęs savininkas, yra turėjęs problemą, ar ne? Jokinga, šiek tiek su tokiai čia pedalu, dėl to, kad mes nusipirkom tą automobilį ir ta problema kartuos ganėtinai dažnai. Po to tą problemą lyg ir išsprendėm, pravažiavom etapą Lietuvoj. Iki Dakaro praėjo berods pusę metų nuo tų paskutinių varžybų su to Toyota. Startavom, pirmi du greičio ruožai buvo idealūs, be jokių techninių problemų. Ir jau kai nutiko trečiam greičio ruožai tas dalykas, tai tiesiog buvom pamiršę, kaip ta kalibracija iš vis vyksta, nes mes tą problemą buvom pamiršę. Tai galėjom labai greitai viską pasidaryti, bet tada ten buvo 10 minučių bardako. Jo, iš tikrųjų, gal tą bardaką vėlė, kad oficialioji knygoje, kaip kalibruoti greičio pedalą, irgi įvelta klaida, ką pastebėjo aš tada, kaip mes su Vaidu dar iš tikrųjų surodė, kaip tas darosi. Matėm, kad netitinka, bet čia vėl toksai, vat, nu, nepasitaisėm į knygą, darėm vėl klaidingą procedūrą ir nesikalibravo. Tai po to prisiminus, kad čia yra klaida, reikia daryti vieną dalyką atviršiai, negu parašyti. Tai tada viskas pavyko, bet aišku, 10 minučių. Vėl sunkvežimį, kuriuos aplinkėm priekį mūsų. Po to reikia vytis. Ja, tai. Aišku, ir ta 6 valandų bauda dar irgi toks netikėtas buvo. Ir Antanas Juknevičius, ir jūs tą pačią dieną gavot. Toj pačioj neutralizacijoj turbūt. Aš nežinau, kad skirtingos neutralizacijos buvo. Tai labai trumpai tiesiog. Esam apie tai kalbėję, bet tiesiog, kadangi apžvalginė šitą laidą, tai primintos tokius lūžio momentus, kai visiems smarkiau plakė širdį. 6 valandos baudos. Naujokiška tokia turbūt klaida. Pasikvietėm technikus, kad, nu, taps ne technikus, medija komanda pasikvietėm. Ten važiavo, kad pasiklausė, kaip sekasi ir viskas ten
pagal treką matėsi, kad prie mūsų stovėjo ten pusę minutės tas automobilis. Tai... Nes mes jau pajudėjome. Aparatūra rodė, GPS aparatūra rodė. Ar jūs nufilmavo, nufotografavo? Ir nufilmavo, nufotografavo, bet jie patys pats sako, nu jo, mes nematom, kad čia buvo kažkokia pašalinė pagalba, mes tiesiog matom, kad buvo medijų automobilis. Nes mes labai trumpai, nes mūsų startas buvo kaip tik... 15 min. Jo, mes tam turėjom kelias minutės laiko pokalbį, tai... Daugiau tai nedarysim, nesikviesim kolegų pasišnekėti. Tiesiog toks įspūdis, kad patiem organizatoriam tokiu konvejeriu tas baudas surašo, nes va buvo priartėję, vadinasi, galėjo būti. Jo, tai, kažką. Bet žinot, tai, ir iš tikrųjų negalėjo būti tas automobilis, tai čia mūsų klaida, turim ją priimti ir tiek žinių, tai organizatoriai skiria baudas. Po to mes jais pasikalbėjom, ganėtinai draugiškai priėmė mus pokalbiui, pasižiūrėjom, nu, jie parodė nuotraukas, sako, čia yra jūsų automobilis, sako, mūsų automobilis. Bet jie irgi tą patį pasakė, nu, mes nematom techninės pagalbos iš jūsų medijų automobilio ir sako, nu, bet aš daugiau taip nedarykit. Daugiau taip nedarykit, sako, nes kitą kartą sako, bus blogiau, nes automobilis iš tikrųjų negali atsirasti šalia mūsų. Tai apibendrinant, jeigu kalbėsim taip, jau žinot, kad neutralizacijoje vyrauja taisyklė don't touch, ar ne visos. Yra tam tikrose, kurios... Yra, kur 15 minučių be pervažimo yra... Technikai gali privažiuoti. Negali privažiuoti niekas. Ir net mes negalim pasitikrinti net padangų slėgio. Tai tas don't touch taisyklė yra neliesti. Taip, o tas, kur yra pervažymas, ilgės neutralizacija, tai galima remonto darbus atlikti. Tai vienas dalykas, kurį išmokot apie gesinimą jau kalbėjom, tikrai jeigu kas nors atsitik, žinau, kam skambint. O... Geriau neskambinkit, žinokit, geriau gesinkit. Geriau gesinkit kartas. Laiko nėra. Trečias darbas, jūs paskutinę dieną berods išmokote gerai kasti smėlį. Ar ne paskutinė? Mūsų važiavimo paskutinė. Mūsų važiavimo paskutinė diena. Išmokot gerai kasti smėlį. Tai taip jau patirtį būtų galima ir apibendrinti. Jau manot, kad gerai pasikaustė. Nu, gal... Pakas dar galima būtų geriau turbūt. Ar dar kopų, ar pačių kopų aukštų, kur šturmuot reikia, trūko dar? Trūko, iš tikrųjų, tu mes turėjom, jos tam tikrose sekcijose buvo. Ir keliose pirmuose ten greičio ruožiuose labai trumpai būdavo ten po porą kilometrų kažkokių kopų. Bet tų darbingų kopų, nu, kaip mes gal jų ir dar iš tikrųjų, gal vat, kai mes buvom su Antanu iš tikrųjų šito treniruotėje Dubai, tai vat, gal ten tada teko tokių kopų masyvo gerą turėti. Bet čia, kiek iš kolegų girdėjau, kad taip, visiems tų kopų trūko. Tai nebe ir mum jų trūko. O mes dar nevažiavom ir 2 maratonų dienos, kada jie ten turėjo kažkiek tų jau kopų. Kai vartėsi nemažai. Taip, tai va tos patirties neturim, bet toks planas yra, kad šiemet kažkur dar suvažiuoti ten, kur turėtumėm kopų. Tai va jūsų automobilis plaukė į Prancūziją pirmiausia, iš Prancūzijos turbūt grįž į Lietuvą. Lietuvą. Ir kas toliau? Kas toliau? Nes Antanas tai jau sakė, kad Abu Dhabi Desert Challenge ir taip toliau. O jūs ką planuojat? Apie Maroką, apie kažkokias kitas valstybės? Tiek Marokas, Alžyras, tas pats Abu Dhabis, viskas yra dabar galvoje sukasi. Tik tais norisi, kad automobilį kuo greičiau pasižiūrėti, kas jam ten yra nutikę, su dėl ko jis ten tepalus tos varo. Susitvarkyti visus šitus niuansus ir tada apsispręsti, kurias varžybas važiuojam. Ir tada jau viską dėliotis, kad kuo greičiau ten... Tai sprendimo konkretaus dar neturit, kokios, ar Bachos? Kur? Į kelias Bachas tai tikrai turbūt važiuosim, kad patirties rinkti ne jau kopose, o tiesiog kilometrus, kaip sakant, rinkti, nes su kilometrais ateina ir ta patirtis. Ir kad į kažkokias kopas išvažiuosim, ar Marokas, ar Alžyras, ar dar kažkas, turbūt irgi daug šansų, kad išvažiuosim, nebent grįžus automobilį paaiškės, kad dar nematom kažkokių paslėptų dalykų, kurie tolina visą remonto darbus, ar detalių nebūtų čia vietai, tada jau taip keistusi planai, bet, nu, čia jau, kai sakant, bus automobilis vietoj, tada jau susižiūrėsim viską. O Aisvidas, tai jisai dar turi įsipareigojimą ir klasikiniam raliui? Tai įsipareigojimą, žinot, sutartis nepasirašyta šiaip, tai jau... Bet? Jo, planuoju klasikinio ralio čempionatą Lietuvos ir Estijos. Žiūrėsim, kaip ten irgi sudėlios mūsų tas varžybų kalendorius, nes jau dabar jau šiek tiek keičiasi tas kalendorius dėl to, kad nebus šį savaitgalį Winter ralio. Galimai nebus ir kitų suplantų varžybų Latvijoje ateinantį mėnesį, tai dėliosimės irgi planus, bet
kaip pasakyti, Dakaras yra šaunus reikalas, tai reikia būtent pasiruošus. Tai žiūrėsim, dėliosimės kompromisus kažkokius ir susidėliosim. Su kuo važiuosit klasikinėme ralyje? Planas kol kas yra su Vladu ir Kevičiu važiuoti. Čia pasižiūrėsim, kaip čia. Sakau, labai daug keičiasi tie dalykai, tai pasižiūrėsim. Nedaug jūs atviraujat, nes galbūt, aišku, dar reikia sudėlioti taškus. Reikia taškus ant jį sudėlioti. Bet kai ką gali tikrai dabar man pasakyti, ką vienas apie kitą naujo sužinojate šiame Dakare? Nes buvote tokie, na, vis tiek nebuvote bičiuliai. Susitiko tik tais dabar kada? Reiktų skaičiuoti praėjusių metų kovą? Kovą ar balandį? Kovo balandį. Balandį buvo pirma treniruotė. Balandį netgi. Tai va, tai pusmetis. Praėjo daugiau negu pusmetis, balandį bus metai. Ką sužinojate vienas apie kitą? Kad iš tikrųjų mes bendravom ir neturėjom jokių pykčių, va čia kaip prieš tai klausė, mes turbūt nesutardavom tik tada, kai eidavom valgyti į kokią kavinę. Ar vienokį maistą valgysim ar kitokį. O šiaip Edmund, iš tos... Edmund Donaldo nemėgsta, tai turim problemą. Edmund Donaldo nemėgsta. Tai iš tikrųjų... Nelabai turėjom tokių kažkokių nei ginčių, nei sutarimų. O ten tiek atvažiavus kilometrų, tai vakarais ten nepuldavo išnekėti, kaip tau sekasi šeimoje, gyvenime ir dar kažkas ten atvažiuoja visą dieną. Kaip sakyt, apsišnekė reikalus ir... Na, bet aš turiu menį, pavyzdžiui, Aisvydas, jis atrodo labai tylus žmogus, santūriai šypsosi, bet kartais, kai pasako, žurnalistam, pavyzdžiui, tai jisai kietas yra, jis kuklus ir kietas, aš tai pasakyčiau. Apie Edviną vat, kažkaip neteko susidurti labai, tai vat, todėl ir klausiu, ką Aisvydai tu apie Edviną gali pasakyti. Nes Edvinas, na ką, mes žinom, kad žmogus siekiantis tikslo, planuojantis į priekį, va, ir mes, šiandien mes matom, kad jis planuoja strateguoja į priekį, ką dar galėtum pridurti? Aš kažkaip turbūt ta pažintis, kai tęsiasi nuo balandžio mėnesio iki pat Dakaro, mes vis tiek turėjom ten ir kelionės kelias, ir treniruočių, ir varžybų, tai aš per tą laiką kažkaip susipažinau su Edvinu, manęs nenustebino. Gal tik tai galvau, kad greičiau pavargs, bet nepavargau per Dakarą. Na, jis labai jauni, tai... Jo, tai puikiai fiziškai pasiruošęs, kažkaip sakau, ne... Gerai prasme nustebino, daugiau nieko. Gerai, bičiuliai, ačiū Jums labai. Dovanojote, dar kartą pasikartosiu, tikrai daug emocijų. Tapote žvaigždėmis po gaisro. Beje, tas dėmesys Jums našta, ar ne? Nes dėmesio sulaukėt labai daug. Kartais tas dėmesys, o tai žinot, kaip ta pati bauda 6 valandų, tai to dėmesio gal šiek tiek perteklius, kai mes patys dar važiuojame į buvaką ir mes negavę iš organizatorių jokių žinių ir visi ten atakuoja su klausimais, kas čia buvo, tai šiek tiek našta, bet... Kad žinotumėt, kaip mūsų skaitytojai atakuoja. Sako, ką jūs ten atostogavę Dakare, nežinot, yra bauda, nėra už ką. Greit sužinot. Žinot, kaip mes irgi iškart nesužinom visko, nebent organizatoriai kažkaip informuotų, tai... Bet teko grįžti porą šimtų kilometrų į buvaką iš pradžių, nueiti pokalbį su teisėjais ir sužinoti, ką mes ten tokio padarėm. Tai ten buvo spekuliacijų užkatinta bauda ir kai kurie atspėjo, kad teisėjai turėjo tą omenyje skirdami 6 valandas, bet žinot, tų valandų baudų yra už kelis dalykus ten, tų pačių baudų ir gali būti komisarų iniciatyva kažkiek valandų paskirtų už kažką. Gali būti ir klaida kažkokia techniniai įsivėlus, tai mes irgi ten nesugebėjom. Tačiau patiko Jums darbas su žiniasklaida, aš supratau, ir Lietuvos, ir galių dėmesys, kurie visą laiką sakė, greitai duokit informaciją. Tai dar kartelį ačiū, pasirodė tikrai puikiai ir tą liūdė mūsų skaitytojų komentarai. Iki pasimatymo tikrai dar ne Dakare, manau. Tikrai dar ne Dakare tiek Lietuvos ralio čempionate. Ir be abejo lauksim Jūsų informacijos apie Bahas ir visus kitus startus, kuriuose nebejoju tie sirgaliai, kurių jau dabar turite tikrai labai daug, seks informaciją, aišku, Jūsų socialiniuose tinkluose, bet nebejoju, kad ir 15 min gazas apie tai rašys nemažai. Ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū Aisvydui ir Edvinui, gero vakaro visiems.